Į sceną žvaliai bėga 6 basų merginų būrelis. Minkštais lengvais žingsneliais, grakščiai, žvaliai. Tokią sceną pamatysite atėję į autobiografinių improvizacijų spektaklį Tetos. Lygiai tokiais pat smulkiais, bet tvirtais žingsneliais į teatro pasaulį žengia visas aktorių ansamblis Degam. Lietuvos muzikos ir teatro akademijos diplomantams vadovauja režisierius Juozas Javaitis. Tai pirmas Lietuvoje profesionalių pantomimos aktorių kursas. Be plastinių spektaklių trupės repertuare yra ir tradicinių pastatymų, kuriuose tekstas daro su klasikinės pantomimos, sceninio judesio, šokio elementais. Prieš 2 metus mes susikūrėm, arba sudėksim, arba uždėksim. Nes įsivaizduokite, 2 metus mes dirbam nuo širdžiai, tikrai žiūrovai išeina su šypsena iki ausų arba susimastymu po mūsų spektaklių, bet vis dar vaidinam spektaklius, merginos vaidina juosios uždyką. Kadangi susimokam už salės nuomą, už techniką, už apšvietimą ir visą kitą, nes esam nepakankamai žinoma trupė, tai labai norim būti labiau žinomi. Kad nesudėktume, o kad uždėktume. Būdami nepriklausomi, Degam aktoriai gali drąsiai, nebijodami teatrinių, biurokratinių ar socialinių tabų kalbėti nuo scenos apie tai, kas aktualu jiems patiems. Jie svajoja sukurti savitą teatro kalbą, atvirą ir individualų kelią į žiūrovo širdį ir sąmoningumą. Iš savęs ir aplinkos atidaus tyrimo atsiradę Degam spektakliai – tai erdvė, kurioje galima atpažinti save. Degam kviečia žiūrovus susitikti joje ir bendrauti, dalintis patyrimu, mintimis, šiluma ir kūrybos ugnimi. Jeigu jau mes žiūrovą prisiviliojom kokiais nors būdais į salę, tai jis tikrai išeina patenkintas. Bet baisiausia prisivilioti, nes tokių jaunų, gražių, talentingų yra, kaip mūsų trupė, yra Vilniuje nemažai. Na ir kaip jūs žinot, bet kokia prekė, taip pat ir kultūrinė prekė, taip pat ir teatro spektaklis, jeigu tas ženklas nėra žinomas, tai kad ir geras daiktas nepirks. O pas mus geras daiktas. Geras teatras. Autobiografinių improvizacijų spektaklis Tetos – tai galimybė moterims kritišku žvilgsniu ir su šypsena pažvelgti į save, o vyrams dar kartą pabandyti suprasti moteris tokias, kokios jos yra iš tiesų. Kartais juokingos ir naivios, kartais aikštingos ir gudrios, bet visada žavios ir jautrios. Tai atviras, kartais ironiškas, kartais dramatiškas spektaklis, pagrįstas asmeninėmis aktorių istorijomis. Šis pasakojimas apie bendras ir skirtingas 6 jaunų merginų patirtis atskleidžia savo tapatybės suvokimą, atspindi asmenybės raidą. Aktorės tikisi, kad tai, kas joms artima ir išgyventa, bus lygiai taip savo ir suprantama jų žiūrovui. Mūsų žiūrovas pirmiausia yra susidomėjęs tai, kas vyksta teatre šiuolaikiško, šiek tiek intimaus, uždegančio. Įdomaus ir, manau, stipriai naujoviško. Ir kuris domisi jaunais, talentingai žmonėm, kurie nori netradiciniu būdu atiduoti savo žinutę pasauliui. Spektaklis trupiai labai svarbus kaip savito kelio teatre paieškos, kaip bandymas apčiuopti tikrus, neišgalvotus konfliktus. Dažnai paaiškėja, kad tikrieji konfliktai atsiskleidžia per įvairias gyvenimo smulkmenas. Tad visas spektaklis ir yra apie tokius iš pirmo žvilgsnio nereikšmingus dalykus. Kartais juokingus ir graudžius, bet visuomet labai asmeniškus ir intimius. Tetos mes esam tiesiog todėl, kad šitas žodis, jisai kaip ir vienyje visas spektaklio scenas, visas kaip ir mūsų vaidmenys visus tame spektaklyje, nes mes ten ir senos, ir jaunos, ir paauglės, ir močiutės, tiesiog viskas, o bendrai tai yra Tetos. Nes spektaklis ne vien apie mus kalba, bet ir apie mūsų šeimas, apie mūsų artimus žmonės, ir Tetos kažkokį ir giminystės ryšį atskleidžia. Tetas yra toks žmogus, kuris atvyksta gan retai svečius, bet kai atvyksta, jos būna labai geras. Dovanoja visokių dovanų, tave minko, kutena, visaip džiugina, po to išvyksta ir grįžta po kažkiek laiko ir vėl būna labai geros. Taip ir mes pasirodom gana retai, bet kai pasirodom, manau, nudžiuginam kiekvieną žiūrovą labai stipriai. Artimiausias aktorių ansamblio pasirodymas bus Švento Valentino dieną, vasario 14-ąją, menų spaustuvėje. Scenoje žiūrovai išvys šmaikščias, žaismingas ir labai mielas tetas.